Nuka sveiki, šimtą metų nefilmavau, seniau angliškai, dabar čia kažkaip lietuviškai. Vat čia tokie straipsnių dėlai vyksta visokie. Realiai nežinau, girdžiuos ir spogas. Sveiki, aš esu kaime. Ką aš čia veikiu? Ne, aš čia negyvenu. Giminių čia neturiu. Čia atvažiavom su seneliu kiaušinių, nes jie perka kiaušinius iš čia. Tai va, ir o dieve, man čia rengrinai padarė, nepadarė, bet išplėtė vyžius. Visą gerą. Pala, man taip skauda, kai nusijam omagą. Biški mažiau gal skauda, bet blamba žiauriai blogai matau ir, nu jo, skauda. Padarysiu kolą, ką aš nusipirkau parduotuvėj realiai. Ok, tai pirma, gėrimukas, man žiauriai nukrito cukrus, kai mane lašino ir dabar dar gitas, aš nieko nevalgiau, išgėriau vaistus, tai man dar labiau tas paveikė, tai man nukrito cukrus, tai va, cukrus gavau. Bet nieko neprimatau, bet tikiuos kalorijų čia PEM, kiek ne, ten kiek čia yra PEM, 100, par 100, tai čia bus 125 kalorijos. Toliau, pienas, mačiai reikia, ir tada cigariukų, wow, ir reipukas. Realiai šito skonio net neturagavus bora. Mano tašiai tiek šiukšlių, padarysiu, kas mano tašiai. Piniginė, servetko šlapės, plaukų sektukas. Pas mamai darbą jau, tai man reikia kaukės, nes ligoninėse dar iki šiol reikia kaukės, tai va, vaistai. Čia mano yra žotašytė, nežinau. Mak, upo peštukai, česnat. Ir sor, tankų kremas, Dior Lip Maximizer, čia tas, žinot, ta lūpdažis, ir dar akiniai nuo saulės, patiečiantą, labas rytas, hello, tiek aš jau, nežinau, tų mėnesių nefilmavau nieko ir aš realiai ką veikiau, nieko neveikiau, nuveikiau, bet kaip patingo ir be to dalykų nutiko, bet jo, dabar kažkaip gyvenimas geresnis nei prieš kelias mėnesius buvo iš senų video, ten iš viso net angliškai kalbėdavau, dabar kažkaip lietuviškai, dabar ruošiuosiu su Maksimu varyti baruką, tai galvojau, nes man realiai visi draugai rašo, kur tavo video? Žinoma, mums nebėra ką žiūrėti, mes laukiam tavo video, mes norim pamatyti, kad tu keli ką veikia, nors jie žino. Bet jo, tai galvoju, dabar ir padarysiu, varau bariuką, realiai žiauriai daug nenoriu, biški veidos raudonus, jis taip net realiai labai raudonų patampa, tai aš nenoriu daug dažytis, koks veidrodis nešoras. Nenoriu daug dažytis, nes aš po to, kai grįžiu iš bariuko, aš žinau, kad aš jau reitingėsiu nusiplauti. Ir pas mane per tas mėnesius raukšlių atsirado, yes, aš jau senstu, kas nutiko per tuos kelis mėnesius, labiau senti pradėjau. Pagaliau pavasaris, dabar einu, aš tu praeitų video, kad žiūrėjot, ten grinai aš. Sakiau, ką man reikia įsilaikyti teisės, man reikia teisės, nu, guess what, aš įsilaikiau teoriją, ir dabar turiu pravažiavimus, tai kitą mėnesį, ketvirtą dieną, turėsiu mokyklinį,
pravažiavimą ir tada regitrą. Išėjau savo seną darbą. Tai tas gerai. Maksimas sakė pavalgyti, bet Maksimai skipink šitą vietą. Maksimo prakeiksmą šią vadinus. Dabar pasipurkšiu. Aš gavau iš Vlados per gimtadienį. Dar gavau per kalėdas vieną. Veiks, nežinau, kaip čia įgal specialiai atrėti. Bijau purkšti. Aš taip sulaikau. Aš net nebežinau, kaip filmuoti radiją. Aliaus. Ir dar pas mane du spokai yra užaugę, tai nieko gero. Ir ai, nu, sėdėjau toli bliskučius. Tai ką žinau. Jie kažkaip mato. Na, dabar matos tie du. Bet jo, eisiu, žiūrėsiu, ką apsirengti. Mes jau tuoj eiti, tuoj mes 7 sutikom. Tai reikia žiūrėti, ką rengtis. Anyways. Tai aš ir eisiu tada. Aš eisiu jau. Aš nieko neturiu. Išgeria. Mum atneša po antrą. Žmonės, negerkit. Jums gėda. Bet biškį jau mane hitina, taip senai begeriau. Bombastic side act. Žinokit, mane jau hitina. Parodysiu šiai tuvimai magijos triuką. O jeigu neišėjus dabar? Palauk, turėjo gautis šitaip. Hello. Ilgiau pamaišyju. Į kitą pusę bandyk. Į kitą pusę maišyju. O, sakiau. Sakiau, kitą pusę Sveiki, ir mes dabar esam Rory Vap ir Gustė pagaliau filmuoja savo video. Tai jūs pažiūrėsit pagaliau ir sulauksit pagaliau. Video, like, subscribe, and post. Čia mano siela. Aš tau pionu.